Sveiki, mes dabar mokysime sudėti Rubiką kubiką 3x3x3. Taigi, mokysime dėti pirmąjį aukštą. Sistema yra 3 aukštų sistema, per kurią susideda visas Rubikas kubikas. Taigi, yra iš viso 6 spalvos – geltona, žalia, oranžinė, mėlyna, balta, raudona. Kur yra viduryje spalva, tenai reiškia mes ir turime dėti. Aš pasirinku baltą spalvą. Taigi, pirmą, ką jūs turite sudėti kryžių. Tada būna lengviau dėti. Taigi, aš dedu pirmą žalią spalvą, nuleidžiu ir apsuku. Taigi, gaunu iš karto į žalią tokią kaip juostą ir ieškau toliau. Va, čia yra baltas su mėlynu. Taigi, vėl užkeliu ir apsuku. Gaunu žalią iš vienos pusės, o iš kitos mėlyną. Dabar turiu surasti oranžinį. Va, oranžinis baltai ir čia. Reiškia, mes įdedam čia. Taigi, nusileidžiam, pasukam ir įdedam. Turime visą trijulę. Ir dabar mums reikia surasti raudoną. Taigi, galim paieškoti jo, jis yra štai čia. Sukame ir uždedam. Būna taip, kad tai dedant susimaišo, taigi reikia sukeisti. Čia turbūt nepasisekė įdėti. Taigi, dedame toliau ir matome, sudėjom visą kryžių iš visų pusių. Jis sueina į žemę, bet geriau pirmą sukeičiam ir užkelkim visus į pirmą aukštą ir tada bandysime sukeitimo operaciją. Kampas atsiranda savo vietoje, tik ne tom spalvom. Tada įdedame mėlynai į šitą kampą, kur jo ir vieta tai yra tarp mėlynai ir raudono. Tai reikia nuleisti ir pasukti. Tada ieškome žalio ir oranžinio. Jis yra štai čia. Atsukame jį taip, bet geriausia būna, kad jeigu atsuksite taip, tai nusileis kartu, tai reikia pasukti dar vieną kartą ir nuleisti ir pakilti. Gavome visus kampus, tik ne savo vietose. Jums apačioje bus formulė, kaip reikia sudėti apatinį kampą, aš naudoju kaip ir 3 aukšto formulę. Taigi, sudedam pirmą aukštą ir tada pasukame. Ir dedame jau antrą. Taigi vėl maždaug gaunasi 4 kartai. Taip. Ir mums per 4 kartus jau susideda, jau susidėjo 3 kampai, dabar lieka užbaigti dėti 4. Šį kartą sudėsim per 2 kartus, nes stovi priekyje mūsų balta spalva. Mes sudedame pirmą aukštą. Baigiame pirmąjį aukštą ir pradedam dėti antrąjį aukštą. Bet antrąjį aukštą yra lengviau dėti, nes ten yra tik 2 formulės, į kairę ir į dešinę, ir jas padarėme, surinkam antrą aukštą. Taigi, kai norime dėti antrą aukštą, tai turime, kurį sudėjom pirmą aukštą, apversti. Ir tą matome į skylės, arba būna, pavyzdžiui, čia geros spalvos, tik netinka, nes nesutampa su viduriu spalva. Taigi, mes iš tas vietas įdėsime iš viršaus visus kubus. Pavyzdžiui, ir gali būti, kad kuris turi kubas atsirasti šitoj vietoj, jis turi stovės anoje pusėje. Taigi mes turime išsikelti ir tada įsidėti.
Ir jeigu norime į kairę pusę, tai turime sukti formulę, kuri jums yra matoma. Ir mes įsideda šitas kubas į savo vietą ir išsitraukia tuo pačiu mums reikalingas kubikas, kurį mes turėsime įdėti į dešinę pusę, sukdami dešinę formulę, kuri mums irgi matoma. Štai įdedame kubiką ir taip darome kiekvieną, kiek norime įdėti ir reikia, aš išmokau formulę, išmokstame ir dedame. Taigi kartuojame tą pačią formulę. Kartais, kaip va čia atsitinka, jūs galite susimaišyti, taigi nėra sunku, reikia tiesiog grįžti atgal ir nesijaudinti, kad susimaišė, pasistengti įdėti tiksliai, kad baltas eitų į savo poziciją ir mes grįžtame į tą pačią poziciją ir štai jau susideda mums visas raudonas, žalias, oranžinis ir mėlynas beveik. Dabar mes turime įdėti raudonai oranžinį. Raudonai oranžinis yra štai čia ir matome, kad įdėti čia mes turi atitikti apatinę spalvą vidurį. Tada reiškia, reikia įdėti į kairę pusę. Taigi, sukame formulę. Traukštą reikia mokėti sudėti vėl ant raukštą. Taigi, kai dedame trečią aukštą, turime visą laiką gauti, kaip ir pirmą dėjome, kryžių. Ir visą laiką, dažniausiai gaunasi, kad iššoka viršutinio aukšto spalva, kaip čia šitam dėjime geltona, į kitą spalvą, kuri yra kitoj pusėje. Ir mums tada reikia išsukti, kad gautų ir kad apsikeistų ir sukti tol, kol visos geltonos spalvos atsidurs viršui, kryžiaus spalvos. Taigi mes sukame formulę, kurią matote. Prasukama vieną kartą, matome, kad šį liko tas pats, o čia atsirado kitoje pusėje 2. Ir apsukame ir sukame iš tos pusės. Ir kartuojam tą pačią formulę. Taigi matome, kad po 2 kartų jau išėjo ir visi geltonios spalvos kubikai į viršų, susikėlė į viršų ir gavome kryžių, kaip ir kryžių, bet jisai jos netitinka spalvų. Taigi, kai gaunate, tai visą laiką pasirinkite, gaunate arba liniją, kur būna iš abiejų pusių, čia būtų žalias, o čia mėlynas. Arba kaip šitoj situacijoje gavote raudoną ir mėlyną. Ir tada reikia laikyti, kad būtų dešiniai rankoje nesutapantis kubų spalvos kryžiaus ir reikia sukti formulę, kurią matote. Šita formulė yra gan lengva, greitai įsimenama ir ją reikia visą laiką pakartoti 2 kartus, nes iš pirmo karto dar nesusideda. Taigi kartuom tą pačią formulę. Taigi matome, jeigu pasukame, iš karto atsistoja, gauname kryžių ir atsistoja į savo vietas. Kryžių visos spalvos. Ir kai atsistoja kryžius, dabar mes pradėjom dėti kampus. Yra 4 kampai ir būna gerai, vadiname gerus kampus, kurie būna ne taip stovi
bet yra būna visų spalvų, kaip pavyzdžiui būtų, kai čia yra žalia, raudona, geltona, tai čia irgi būtų lygiai tokių spalvų, tik netaip apsuktas. Bet jeigu nebūna, netinka kubikas, tai reikia tada sukti formulę, kad gautume bent vieną ir tada reikės laikyti dešinėje. Taigi, pradedam sukti formulę, kurią matote. Taip, ir mes šią formulę persukime vieną kartą, gauname, kad vis dėlto vienas kubas atsistoja, bent jau vienas kubas atsistoja į savo vietą, kaip šitas, bet tuo pačiu ir atsistoja ir kitas, du kubai į savo vietas. Ir laikome, galime šitaip laikyti dešinėje pusėje, arba geriau būtų šitaip, ir pradedame sukti tą pačią formulę. Ir išsukdami šitą formulę gauname, kad jau iš karto vienas susideda kubikas ir vienas yra ir kiti visi yra ne savo vietoj. Taigi reikia laikyti vėl dešinėje pusėje, kuris yra savo vietoj visą laiką arba geras, arba būna ne savo spalvų. Taigi sukame vėl tą pačią formulę. Ir štai matome, iš trečio karto išsisuka jau visi kampai, kad galėtume toliau tęsti procedūrą, mes naudosime jau kitą formulę. Ir jeigu yra kampas, visą laiką, pavyzdžiui, kaip čia yra atitinkantis, visą laiką reikia dėti jo priešingoje pusėje, dešinėje pusėje, jo kairėje pusėje, nes tada viskas susimaišo ir reikia viską iš naujo pradėti, nes jeigu tai pradėsime dėti ir į vieną pusę, tai viskas susimaišys. Taigi dabar suksime formulę, kurią mums pavyks sudėti kubą, bet visos detalės išsimaišys ir tik ant galo viskas gerai gausis. Taigi dabar matote formulę ir sukam. Reikia pakartoti 4 kartus, kai taip stovi, ir gaunam šitą formulę ir tada reikia pasukti dar apačioje ir viršui. Taigi sukame, kartojame, gauname ir vėl išsukame tą pačią formulę ir atsistoja į savo vietą. Ir turime vėl pasukti į viršų ir sukame vėl tą pačią formulę ir 4 kartus čia reikia prasukti, kad gautume į savo vietą, kad atsistatytų kubas. Ir matome, jau susidėjo, taigi reikia tiesiog atrasti jos spalvas ir kubas susideda. Ačiū už žiūrėjimą, taigi 2 sudėti kubai.